Shut up and sit down. Sveiki gyvi tankistai ir tankistės, su jumis vėl Varbot iš Varbot Replays ir atsiprašau už gergžiantį balsą paskutinės keletą dienų. Tikrai neypatingai jaučiuosi ir balsas buvo vakar netgi praktiškai pradingęs, todėl sorry, kad tenka laukti tiek ilgai kito mano video. Todėl džiaugiuosi, kad balsas šiek tiek atsigavo ir tikėkimės, kad mum pavyks įrašyti šitą video. Na, kadangi dabar gavom pakankamai daug ten tų visokių mažų tierų, man asmeniškai nereikalingų brėžinių, tai aš nusprendžiau, jog galiu šitą tankiuką free expint ir aišku pamiršau visai užsidėti topinius modulius. Tai yra pirmasis mūšis, kurį aš su juo žaidžiu. Ir žaidžiam su stokiniu pabūklu, tik su ragais ir kamufliažu, su įgula, kuri neturi skilų, apart mergaitės sėdinčios kapitono vietoj. Na ir šitas mirties tosteris ar mirties batų dėžė, kaip pavadinsi, taip nepagadinsi. Šarvų neturi, jūs turit žaist taip, kad jūsų nematytų. Todėl uždėtas devinys, įdėtas kamufliažinis tinklas ir tikėkimės, kad mes mano pirmajam mūšiai su šituo tanku būsim pakankamai įkyrus. Kaip vakar sakė Agedo, įkyrus priešų destrai šaudantys po 100 HP. Na, tikėkimės, kad mum tokiem čia pavyks ir būt. Pirmasis mūšis mum labai pasisekė, geras mapas, kur nereiks daug sukiotis, kur tikimybė būt apšvestam yra pakankamai nedidelė, jeigu protingai atsistoji. Na, mūsų skautas bando kažką ten per vidurį pašviesti, tarpu priešininkų luksas irgi važinėjasi per vidurį. Turim tris artilerijos, artilerijos galėtų dirbti pagal tą šviesą, tačiau na, kalbant apie šitą tanką. Kadangi tankas, kaip matot, yra atvirų stogų, tai bet koks artilerijos šuvis jūs užmuš. Priekyje ten irgi šarvų neturit, yra tarpų, kur netgi nėra jokios plokštės, kuri dengtų jūs, reiškia, bet koks šuvis atskrendantis į jūs greičiausiai sumals faršą iš jūsų įgulos. Ir čia pagaliau mes pamatom pirmuosius priešus, 2B pirmi, jie yra drąsūs, jie yra stiprus ir vikrus ir už tai mes juos pabandykim nubaust. O mūsų heavy protingai sustoja, jie tiesiog stovi ir už tai nesišviečia. Šituos mūšius šitam žemėlapį dažniausiai laimi ta komanda, kuri yra kantresnė. Yra kantresnė, turiu omenyje ta, kuri užsiema geresnės pozicijas, kad neapsišviestų ir jeigu priešai neturi skautą arba jų skautas dirba pakankamai prastai, kantrybė baigėsi priešų heavam, kartais medam, kartais net ir destram ir jie patys atvažiuoja pas tave ir tau belieka tiesiog juos sušaudyti, na, o kai tavo reloadas 4 sekundės, net be jokių įstumiklių, tai jokia problema ten, net jeigu nepataikai kokio vieno šūvio. Ir čia mes turim šiek tiek problemų pramuždami B1, todėl jungiam koldą. Nes, nu, o kodėlgi ne. Mesgi norim laimėti. Ir dar vienas pataikytas šūvis. Pirmas nukautas priešas. Antras nukautas priešas. Na, man jau pradeda patikti, ką tai virsta. Tikiuosi jų mergi. Va taip, va paprastai jau beveik turim 768 žalos ir prisiminkit, kad mes žaidžiam 5 tiero destriku, tai čia tikėtis 5000 žalos tikrai nevertėtų. Bet jeigu pažiūrėsim į tai, kad mes turim vos 350 gyvybės taškų, nuo kurių ir pradedam, tai
žalos skaičiai šitam mūšiai yra pakankamai įspūdingi, nes mes jau 3 kart praktiškai viršėjom savo gyvybės taškus. Iššaudėm viską, ką matėm, surinkom 4 priešų tankus ir mum priekyje laukia OI Experimental. Pabandykim jį nubausti. Nevelnio ginklas nesilenkia, tenka visą tanką peridant per šitą kalnelį. Kaip man nepatinka taip žaisti su šita mirties batų dėže. Bet dėkui dievui, OI Experimental yra pakankamai aklas. Siunčiam bišopą, nes bišopo reloadas greitesnis negu OI Experimental, jeigu jis su fugasiniu pabūklu. Vėlgi, 5 tierai yra sočiai fugasinių pabūklų, kurie gali jūs one-shotinti. Tai ten ir tas pats OI Experimental ir bet kurie artilerija. Ir vokiečiai turi fugasinį medą ir kas ten dar? Dar amerikonai turi M4 su fugasiniu pabūklu. Nu, priešų tokių, kurie one-shotint jūs gali, tikrai yra sočiai, todėl turėkit omeny, kad jūs visada turit slėptis. O dabar keliaujam į statistiką. Taigi, o statistika čia buvo tokia. Mes gavom masterį, gavom bruiserį, fire for effect, taip pat gavom stambų kalibrą. Top gana už 7 nukautus priešus, prišaudėm 1505 žalos, pažeidėm 6 priešų tankų modulius, taip pat pašvietėm 111 ir aptikom 1 priešų tanką. Na, kam įdomu, kokiam įgula ir kad tai buvo tikrai pirmasis mano mūšis, jūs to pamatysit print screen'e. Na, o kaip atrodė komandinė statistika, mes be abejo buvom geriausi pagal žalą, be abejo buvom geriausi pagal nukautus priešus ir be abejo buvom geriausi pagal bazinę patirtį. Todėl aš sakyčiau, kad šita mirties batų dėžutė visai neblogai suveikė kaip stokinė. Ir stokiniai buvo ne todėl, kad aš neturėčiau tų kitų modulių, tiesiog aš juos pamiršau įjungti, kai už blueprintus paėmiau tanką. Tiesiog pamiršau transferint į aukštesnius lygius, ten pabūklą, na, tiesiog nupirkti ir sumontuot. Išrasti išradau, o sumontuot pamiršau. Tai va, todėl matėm šitą mūšį su stokiniu tanku ir jis tikrai neblogas, jeigu sugebėt pramušti ir jeigu jūsų nepamato. Na, o išsamioji statistika yra tokia, iššovėm 19 šūvių, 16 iš jų pataikėm, 14 iš jų padarė žalos, nukeliavom 900 metrų netgi, žaidėm 5 minutės 34 sekundės ir uždirbom minus 23 tūkstančius kreditų su premium paskyra. Va taip vat, labai neblogas pelnas. Ane? Tai va, kitas dalykas, jeigu jums patinka mano video ir jeigu netyčia norėtumėt mane paremti, tai tai jau galima padaryti Patreon platformoj. Linkas bus pateiktas aprašyme, taip pat ir tuoj matysit į ekrane, taip pat prisijunkit prie mano Discordą, jeigu norit pabendrauti gyvai. Jeigu norit pažiūrėti, kaip aš kenčiu mūšiuose žaisdamas gyvai, galit prenumeruoti mano Twitch'o kanalą, taipogi, na ir ten visi kiti reikalai, jeigu patiko, spaudžiam patinka, jeigu nepatiko, patys žinot, ką spausti ir kur eiti ir ką aš apie jūs manau. Na, o nepamirškit paspausti prenumeruoti ir varpelio, kad nepraleistumėt kito mano video su Warbot iš Warbot Replays. Sėkmės jūsų mūšiuose ir ate!